Ar žinote, kas yra poliglotas? Taip. Kas tai yra? Jūs, kuris daug kalbų moka. Poliglotas? Čia klausimėlis, ane, po to įrodys mane per alertą. Aš manau, kad poliglotas tai yra toks žmogus, kuris yra apsiskaitęs ir tuo pačiu sugebantis išreikšti mintis ganėtinai ryšliai, kaip šiuo metu aš ne visai tai sugebu daryti. Taip, žmogus mokantis daugiau nei dvi kalbos. Nežinau. Žinau, žmogus, kuris moka daug kalbų. Nežinau. Poliglotas yra tas, kuris labai daug moka kalbų, arba tas, kuris labai daug skaito knygų. Kažkuris iš jų, tas yra, kur ryja vienas po kito, bet man rodos, kad visgi su kalbom tai susiję. You know what a polyglot is? The person who speaks more than one language. I think it means multiple of something. I don't know. Ir manau, poliglotas yra tas žmogus, kuris gali kalbėti gausybę kalbų. Kiek kalbų mokate jūs? Aš moku dvi lietuvių ir anglų. Lietuvių ir anglų. Roughly three languages. There is English, my native language Tamil, and a little bit of Hindi. Mandarin, dialects, Thai, English, and Muslim. Lietuvių, anglų, rusų. My mother tongue Malayalam, and Tamil, and English, and one more is Hindi. I know four languages, so my mother tongue, which is Tamil, and I know the national language of India, which is Hindi. I know a little bit of Japanese, and I know English, and I know sign language. Lietuvių, anglų ir vokiečių. O jinai dar japonų pradėjo mokytis. Pradėjau, bet dar nelabai moku. Neblogai moku turbūt lietuvių ir anglų, tik tai. Tai tikriausiai tris, dabar mokausi ketvirtą. Vokiečių mokos dabar. Šiaip tai žinau, anglų, rusų, lietuvių. Visų pusę gal tada. Lietuvių, anglų ir vokiečių. Anglų, vokiečių ir lietuvių, sakyčiau, kad moku tikrai neblogai. Moku šiek tiek rusų, šiek tiek japonų. Can you say something in sign language? I can say I love you. So I love you and it means thank you. എല്ലാവർക്കും സുഖമാണോ? ഇവിടെ ഞാൻ സുഖമായി ഇരിക്കുന്നു. ഇവിടെ യൂറോപ്പിലാണ് ഞാൻ. Lithuania, atrayal. Hi everyone, I am in Lithuania. Can you say something in Tamil? Vanakkam, eppadi irukinga, which means hello, how are you? Can you say something in Mandarin? Ni hao. Ich heiße Jūratė. Mano vardas Jūratė. Heute ist ein schöner Tag. Heute ich bin glücklich, weil ich mit meiner Freundin bin. Ja. Und wir gehen jetzt spazieren. Mes pasakėme, kad šiandiena yra gera diena. Tiesiog išreiškėme savo kaip jausmus, kaip jaučiamas dabar. Ar galit kažką japoniškai pasakyti? Konnichiwa, daidžiavu deska. Labą dieną, kaip sekasi? Ar viskas gerai? Je parle français. Ich liebe dich. Да, конечно, мы вообще можем по-русски это интервью давать. Только вы, наверное, ничего не поймете. Давай, хорошо. Ką galite pasakyti apie žmonės, kurie moka daug kalbų? Aš manau, kad tokie žmonės sudaro savo geresnės galimybės skleistis ir bandyti vairius dalykus gyvenime. Manau, tai yra nuostabus būdas susipažinti su įvairiomis kultūromis. Jie turi daugiau galimybių darbo rinkoj. I think the person who speaks more languages, they are more creative, that's it. They are extraordinarily talented, they are gifted, and it's a unique talent to know multiple languages. It's good for them. Nuostabūs žmonės, labai plačios vaizduotės ir malonu bendrauti. Aš manau, kad jie turi galimybių, daugiau galimybių susipažinti su skirtingom kultūrom. Nu, man atrodo, kas aktualiausia ir gal įdomiausia. Tai kad, nu, jeigu moki kinų kalbą, tai gali sužinoti apie visai kitokius žmonės ir kitokį pasaulį. Jeigu nemoki, tai gali tik vertimus skaityti. Vertimai vis tiek yra kažkoks jau perdirbinys. Tai gal nepagauni visos emocijos, visos kultūros. Nu, kad tai yra vieni turbūt laimingiausių žmonių ir tie, su kuriais aš galbūt labai saugiai jaučiausi ir norėčiau su jais visur keliauti, kur tik bet nueičiau. Nes, nu, tai yra tie žmonės, turbūt jie irgi turi kažkokį ypatingą dovaną. Kaip, nu, manau, kaip yra tie žmonės, kurie gali dainuoti arba kurie nelabai gali, bet galvoja, kad gali. Taip pat manau, kad yra poliglotai, tai irgi yra talentas tikriausiai. Man tai iš tikrųjų yra stebėtina ir pagirtina, nes manau, kad tai yra labai vertingas dalykas, ypač kai dabar žmonės tiek daug keliauja ir yra daug emigrantų ir tiesiog užsieniečių kiekvienoje šalyje. Todėl manau, kad tai yra išties vertingas
kaip vertingas įgūdis, nes manau gali tikrai praversti keliaujant bei mokantis kitose šalyse. Stebiuosi tokiais žmonėmis, nes jas sugeba ir turi laiko išmokti kalbom ir plius kalbos dar lavina ir to mąstyseną. Aš manau, kad yra beprotiškai spūdinga ir kad toks žmogus yra tikrai labai apsiskaitęs ir neša į pasaulį kažką gražaus ir gero, būdamas tuo, kuo jisai nori būti.